Na ką, sveiki visi, su jumis aš Poistriu, mano šiandien aš žaidžiu bei filmuoju Farming Simulator 19, jau antrąjį epizodą. Taigi taip, aš ką tik padariau misiją čia biškį už kadro, po biškį bandau užsidirbinėti pinigus. Ir jo, iš tikrųjų, kaip mačiau, pirmas epizodas tikrai buvo žiauriai sėkmingas jum. Surinko maros virš 120 laikų liktais. Tai ir virš 2500, kiek čia per 3 dienas peržiūrų. Tai iš tikrųjų čia nėra dar tokių video, kur pas manęs tikrai rinktų, tai taip greitai viską. Suba irgi kyla žiauriai greitai, tai awesome. O dabar aš esu paėmęs kontraktą ir mes galim nuvažiuoti iš tikrųjų ir padaryti šitą kontraktą, kokį čia 24 lauką turim nuvažiuoti ir nupurkšti. Aš kaip tik va šitą lauką purškiau dabar kontraktui, tai galima tą pačią ir ten nuvažiuoti. Už kadrą ką dariau, tai sakau, čia biškį su kontraktais padirbau ir dar biškį apsiariau, tai pasididinau tiksliau lauką. Na, dabar galite pamatyti, ką aš padariau už kadrą. Na tai va, kaip matėte, aš apsiveriau ten, biškį prasiplėčiau savo tą lauką. Ir jisai dabar tapo šiek tiek didesnis. Ir, nu, nes mes kadangi vis tiek nusipirkome tą visą erdvę, tai mes ten galime išnaudoti, nes aš to žolės tik ten nenupjausiu, nes ten matot, išsimindžiai su traktoriumi važinėjant. Ir naudos ten mažai. Gerai, sukam čia. Na, pradėjo dykti kai kur. Čia dar iš senų gurdų matlikė. O, kai mat. Pirelį jisai buvo iki čia kažkur. Tai aš dar iki pat čia pratėsiu. Ir gavos toks didesnis laukas. Na, ką, mano fermą galim čia biškį pristoti. Pažiūrėti. Ant avarinę jungiam. Pasižiūrim, vat, nu ką, čia nieko nepasikeitė. Viskas kaip buvo, taip ir yra. Ai, tai kad pasistačiau dar Vetchel workshopą šitą, kad nereikėtų tam prie parduotuvės. Ir, ai, dar ir plūgą nusipirkau, nes misiją dariau, galbūt nusipirksiu tą pačią, vat, ir tą susiariau čia. Tai viskas čia yra, okei. Gerai, varomės toliau misiją vykdyt. Gerai, varinus galim išjungti. Gerai, dabar reikia iš tikrųjų galvoti, kaip kuo daugiau pinigų užkalt. Iš tikrųjų, galbūt galvoju dar su medžiais kažką pamėginti, kažką nors padaryti. Ar rimtai, aš dar čia turiu pasilikęs, vat,
tų limes, lime, o kaip čia ir kalkės, kalkės su pasilikęs, kur plaukės 24 laukos. Aha, čia reiks turėti per kalnus tada. Nes aš keliu, tai mors aptinka kažkur. Žodžiu, turėtų čia fenduks įtraukti. Fenduks, kau, džendirs. Kuris turi pats kaip nors pigiausias kainuotų. Kur yra čia tik, aš žinu, visi. Forestry equipment. Na va. Ta priekaba 54 tūkstančius kainuoja. 28, bet jie pakrauti kažkom reikės. Stuotis iki ištemt galim. Na gerai, kai galim nusipirkti pjūklą. Shines of Steel. Nu žodžiu, varom. Pamėginsim nusipjaut porą medukų. Galbūt netgi su tą pačią dabar pamėginsim pavežti priekabą, kurią turim, tai ten bortai, kurie yra nuimti dabar ant tos, paskui galbūt pririšim kaip nors. Galbūt tai eis ir su to mūsų pakrovėjų mažuto. Davai, plakalės, man apsidang normaliai. Gerai, pastatom purkštuvą. Na va. O man atrodo, mes dar trašų turim, ne? Galbūt kokia misija dar yra, nes man reikia čia kalkę susipil dar 900. Nėra dabar jokios misijos. Dabar galim dar šitą gabuliką nutrešti, kiek čia yra likę. Aš manau, kad kaip čia pusė ateina, matai. Aplamai ir tos pusės netgi neina trešti, tačiau patrešti, man kaip linija tokia eina. Įdomiai čia, įdomiai. Matyt, gal tam tos pusės nereikia. Gerai, pažiūrim. Plant Withering vagišku, gerai, kad išjungiau, nes ačiū, fast reik padaryti aš čia. Biškį laiką galim prasukti. Galbūt atras kokią misiją. Žiūrėkit, kaip pagreitinti, kaip eina debesis. Ir reikia žiūrėti kontraktus, kad gal tos kontraktas ateis. Kad reiktų patrešti.
Ne, pabandysim čia kokį porą medukų nupjauti. We'll be right back.
Na tai va, jo, teisingai čia atvažiavau, gerai, kad į tą kalną nuvažiavau. Tai sužinosim, kad prie trečiojo lauko, ten pačiam viršuje dešiniai, yra medžio pardavimo punktas, čia nueinam, aš R raidę netyčia paspaudžiau, žiūriu, prasideda. Tai labai gerai. Dabar galvoju iš tikrųjų pažiūrėti, kiek pavyzdžiui kainuotų tas paprastas, leiskim, pakrovėjas. Pažiūrim, už kiek mes galėtumėm parduoti, jeigu kas nežino, sakė, dar garažą nežino, tai va čia, žinai, chebra, jūs čia parduotuvė sudirba, čia garažą. Spaudžiu, tai išmetam jūsų garažą. Nu tai daleiskim, kiek aš šitą 27 tūkstančius galėčiau gauti. Tai galim pasižiūrėti, ką aš čia nupirkčiau. Šitų pakrovėjų kažkokių. Čia pakrovėjų, mes jau. Tie jau aišku būtų rimtesni. Tas toks, man nervuoja tik, kad lankstas turbūt, bet šiaip galingas jis yra. Pažiūrim, kiek čia jisai. Šiaip jis galingas būtų jo, bet tas pigesnis čia ir negu tas jo. Čia, o čia, tai čia tai baisiai, baisiai brangiai. Prie forestry machine čia nieko nėra, yra tik tie bufalai, tie visi komacų. Furikai iš tikrųjų neblogai jaučiu būtų. Bet furikė dabar kai reikals kainuo. Bet šiaip apsimoka iš tikrųjų. Medžius galbūt visai. Sakykime, čia už du medžius 5 000 beveik gavom. Taip. Primečiau, galbūt turiu visai normaliai. Šitie jau čia silpni, jau žiūrėk, mat, čia ir versis jie. Nebent mums reikia kažką tokio pažiūrėti. O kas čia? Ai, čia ratai, tipo. Norėsim šitą paimtumėm. Aišku, galėtume išsinuomot, pamėginti, ta prasme, tam viso miško išsikirst. Pažiūrėkime, kiek kainuoja išsinuomoti 7 000. Tai jo, jaučiu, žinau, ką padarysim. Dabar per šitą epizodą dirbsim su medžiu. Nes galvojau, pamėginsiu su medžiu, tai kadangi jis apsimokėjo. Tai šitą mes sell. Toliau, ką čia? Realiai tai nedaug trūk, 20 000 kažkur tik trūksta iki pilno to. Aš parduoti nieko realiai neturiu. Neturiu kažką tokio, ką galėčiau parduot. Traktorių tai tikrai nenoriu parduot. Nu žodžiu, išsilysinam šitą vieną. Čia tipo brangiau. Na koks šis skirtumas, mes išsilysinam. Ir pasiemam tada skitsterį, ne, o kaip jie čia. Telehandlers, tai čia. Čia wheel loaderiui, čia front loaderiui, telehandlers va. Tai man šitą vat reikia, log fork, buy. O tai kam aš tą jau nusipirkau? Man reikia jį išsilysint, nes jį reikės atiduoti man jį. Ah, einam garaž. Ir vėl lys jas. Gerai, dabar parskrendam lygi namus taigi. Na, manau, susitiksim namuose, nes kol čia vėl parvažiuosiu, dabar gal vėl apvirsiu, tai čia, žinot, vėl kiek laiko Na, tai užtruks. va, kaip matote, čia Išsinuomojau ir dar galvojau, iš tikrųjų, galbūt išsinuomot man ir šitą, tai kaip matote, ir išsinuomojau ir tą. Nu, blemba, neinu užkabinti prie to. Ką reiks vėl su tuo dabar ir greičiau su tuo aparačiuku. Nu prie to tai kad prikabinti eis, tai žinau, bet čia realiai. Aš noriu dabar tiesiog iki fermos dasitempt, kad nesivaryt dabar iki tą galą reikalingai. Žiūrėk, tokiai suspaudė tas dolis. Jis jau šitos priekabos neišvietas nepatraukus. Žiūrėk, vos, vos kabin. Jau vis, jau, man atrodo, kad mes jį sugadintumėm per savaitę.
Koks aš jam tempus duodu, žiūrėk, jis negvai ir nebeklauso. Nu, realiai mes vien ratų skirtumą matom, dydžių. Tai jo, dėl to jis ir plaukia, nieko čia realiai greičiau matot, neparsitemsim. Dabar tiesiog reikia gazą neatleist ir viskas. Reikia tiesiog kaip nešioja. Pagal, dabar viską mašiną dabar neparlyst kokią. Nu, o į tokią priekabikį jau galim, iškui visus rastus, manau, per šitą epizodą galbūt pagreitinsiu, bet norėčiau visus rastus išsipjauti šitą ir išvežti. Kad paskui per kitą epizodą galėčiau ten užsisodinti galbūt naujais, arba kitą kokį plotą nusipirkti, kur vien tik miškelis būtų. Nu, karočiu, aš atkabinu. Ir palieku čia. Dabar su džiundyru mes važiuosim ir užsikabinsim šitą. Ir iš kartą nutemsim. Nes kadangi vis tiek mūsų dabar grūdai auga, o mes kadangi esam išsinuomoję, tai reikia skubėti, nes čia didelį mokestį paims paskui. Dideliais tarifais varys. Nu, prie to čia jau kis reikalsas, kaip jam skirta ta priekaba. Na gerai, manau dabar, kadangi pradėsim su miškininkyste, manau pagreitinu, kol maždaug pabaigsim šitą miškelį pjauti.
everything changes.
šiek tiek tam apipjovėm tą miškelį savo. Nu, nežinau, galbūt kažkiek ir apsimoka, bet vis tiek 15 farmingai žymiai lengviau šaldau tiek pinigų. Jau čia būčiau kokiam štukų gavęs. Čia tai gavau tik 10 nepilnai. Tai jo. Na, bet būsim pabandę, galbūt ateity dar padarysim su tuo mediena kažką. Bet dabar manau labiau apsimoka vis tik į žemės ūkį kažką investuot. Iš tikrųjų reikia nusipirkti trailerį, nes aš ten tą pardaviau, nu kaip pardaviau, užstrigau jį ir nežinau kaip resetinti. Pardaviau žodžiu. Tą vėl reikia nusipirkti. Gal 12 tūkstančių. Pažiūrim, ar mums dar ką nors realiai reikia. Na, iš čia man atrodo nieko, o čia... Čia turbūt irgi nieko, aš nieko aš nepirksiu, nenoriu. Traktoriukų tikrai nereikia. Galėsim šiuo kad nors ant fūros pastaupyti. Animals neturim. Na, dabar tai gal būna. Tiek kiek yra. Na, nu, šitą vis tiek video kažkaip greitai ir baigsim, nes jau iš tikrųjų ilgai filmuoju. Bet aišku, daug prasikarpys, daug viską. Tiesiog paliekam, tiesiog jeigu išbėgam, ar reikia trasą išnaudoti. Ir galim pačiūrėti, kiek mes gautume, galėtume paskolos. Finansijas. Dar esam pasiemam, kiek eina dabar. Gerai, turim 317 tūkstančių. Tai manau, žinot ką, dabar apsipirksim iš tikrųjų žemę, nes žemė čia būtų gerai, iš tikrųjų pažiūrim, kiek daleiskim šitas plotelis kainuoja, 174. Galbūt kažką už 300, kokį didelį lauką, realiai va toks didelis laukas išeitų už 300 tūkstančių. Šitų mažų nežinau, realiai ar apsimoka, pirk. Čia gal kad tik būtų šalia. Galėtum tokį vieną didelį padaryti, realiai 10 lauką, ne, 500 tūkstančių skainuoja. 16 irgi 600 tūkstančių negi kainuoja. Šitas realiai kainuoja 2, ai ne, tas reikia 400 kainuoja. Ne, tas 200, 300 tūkstančių. Kokia čia dar? 12 irgi brangus, einam tik 13, kad be realiai paimt. Tokį vieną iš didžiausių jaučių palei kainą, ką galim nupirkti. Arba jeigu norim čia kažką arti daryti, tai... Žiūrėk, šitą tipo 3 milijonų, man įdomu, ką su to miestu čia galim daryti. Kas iš to, ką mes jį nupirkam, aš nesuprantu. Man nedašunt, iš tikrųjų. Ar tų dviejų nenupirksim, neužteks pinigų. Aš galvoju, galbūt 13 lauką reikia nupirkti. Davai, nusipirkam 13 lauką. Ada daug likusų, prašau. Dar 300 kilų. Galim su to aparatu nuvažyti, pažiūrėti kito 13 lauką. Jis taip pat čia pabaigs. Ištrešta visa visus dalykus. O, kaip tik, žiūrėkit, pasėtas yra.
Ir arapsai dar. Tai vapšiai gerai. Galėtumėm šiaip ir kombainą atsivaryt, pamėgint. Nu blemba, jau kombainą pravariau. Galime dabar dar nuvaryti, aš tiesiog per šitą vadą tik pamėginsiu, per kitą jaučiu paliksim kult. Noriu tiesiog pamėgint, pakult kiek. Pamėgint. Kaip ten bus kas. Nu va, kulasi gražiai. Pjevėjai užsidėjo. Vyra, nežinau, galbūt normaliai. Nu, čia laukas tai tikrai didelis, žiūrėkit, aikcokų ir duduma. Prikulti, mes iš šito tai prikulsim. Nu, ką, turbūt aš sakau. Ačiū, kad žiūrėjot, laikinam, subscribe'am, prenumeruojam, dalimis komentuojam. Pabandom vėl surinkti, nežinau, tiesiog kiek jums atrodo, tiek surinkam laikų, bet sakau. Dabar prie mano paskutiniam video, kuris buvo, tai surinkom dabar jau man rodos 140 laikų. Tai sakys, esat sak awesome. Jo, aišku, suba irgi labai kyla greitai, jau turi 1459, dabar šiuo metu ką tik patirinau. Tai, žiūrėjau, aišku, kai pradėjau Farming 19 filmuoti, tai man pakilo čitinę 110, atrodo, subų. Iškart, iš per 3 dienas ar 2. Tai žiauriai, žiauriai smagu. Na jo, turbūt sakau visiems. Davai. Go.